Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Hey, gotta leave my sweet thing alone. But ain't no sunshine when she's gone. Ever since you left, my day seemed less amazing. Had your body in my vision, I was stargazing. Wondering how could you ever love a... Ką, draugai, sveiki. Šį kartą su Valentinu, iš tikrųjų, Valentinai, norėjau pasakyti, kad vien turbūt pasižiūrėjęs tavo video, iš tikrųjų patį pirmą tavo video pamačiau, man tiesiog, man atrodo, buvo recommended. Mhm. Ir aš niekada nežiūrėjau jokio lietuviško kontento šiom temom, kažkaip paslaužiai galvoju, pasižiūrėsiu. Nes dažniausiai būna, nieko nenori sakyti, bet jos, jie labiau to sukėsiu vaidinti, kažkas man nelabai, žinai, patinka. Man atrodo, pirmą kartą Suicide Squad pamatėjai apžiūrėjau. Kažkas tokio, aš paspaudžiau 10 minučių ar kiek ir susižiūrėjau, žinai, taip. O taip, greitai. Vieno, trečio, ketvirto, žinai, pasižiūrėjau, kiek subų. Oh my god, galvoju, kodėl ten tūkstantis, 2000, žinai, peržiūrė. Po to pasižiūrėjau Facebooką. Facebooką, galvoju, blemba, žmonės pasidalinau, žinai. Jo, ačiū. What the fuck. Bet nu, galima pasakyti, iš tikrųjų, kad turbūt tu mane netgi pastumėjai kažką, žinai, daryti. Nu, davai, sumėtam, bandom. Iškart šitą? Jo, davai, sumėtam. Tu šiaip McGregor fanas? Ne, aš, nu... Kaip šiaip pasakyti, aš iš vis nelabai jo mėgstu. Nu, ta prasme, aš neturiu nieko prieš jį, aš tikrai nenorėčiau, kad jis dinktų iš UFC, visą laiką smagu žiūrėti jo press konferencijas, labiau nei kovas. Who the fuck is that guy? Who the fuck is that guy? Ir taip. Who the fuck is that guy? Jam visokias nuolaidas daro, jis ateina į lightweight division, gauna iš kart galimybę kovoti prieš čempioną, neįveikęs absoliučiai nieko. Nu, tik ten gamna čempionas iš tikrųjų buvo. Tas, kas ten, Eddie Alvarez? Alvarez, nu kas jis ten nefik čempionas? Nu, jis sudarojo tą Dos Anjosą. O Dos Anjosas neilgai buvo čempionų kartais? Ne. Jis tik tai vieną kaubojo tą nukalį ir viskas. Viskas? Dėl... O kaubojas, kad nors buvo čempionų? Kaubojas, ne. Ai, ten tiesiog nieko nebuvo. Ne, jis buvo gavęs už titulą, kada buvo Anjosas čempionas. Nu, bet jis ten kaip vaiką tą Alvarez sudarojo. Visiškai. Na, aš manau, kad, žinai, jie visi sako, kad įlenda į galvą iš tikrųjų. Man iš tikrųjų įdomu, ar bus nors vienas oponentas, kuri gerbs McGregoras ir kur nebus prieš to. Nu, aš manau, kad nebus. Antrą kartą, kai prieš Diazą kovojo, labai rytai jis kažką pasakydavo. Prie pabaigos tik jau, o pradžioje tai nelabai. Nu, tos iš tikrųjų irgi jis gali pakalbėti. Jis neiškalbus, bet jis pasako esmę. Kaip, fuck you. Fuck your belt. I don't give a fuck. Jeigu neturi ką pasakyti, tai tiesiog taip. Yeah, yeah. I don't give a fuck either. Nieko jis iškalimai nepasakė, bet žiūrėk, čia dabar gerą tutorial. Čia turbūt update'ą mes įrašinėjom, kad šitą screenshot'ą jie įdėtų dabar. Man tai labai norėtųsi pamatyti, nežinau, kiek įdomi ta kova kitiems, bet man norėtųsi Aldo vs. McGregor rematch pamatyti. Čia geriausias oponentas, kuris tik tai gali būti. Jisai pagautas buvo, nu. Ta nu, kova nebuvo rimta. Nu, tokio smūgio niekas net laikytų. Oooo! Oh! Netyčia, kur tu fas? Kas čia yra? Ranką skaudo? Žiūrėk, įmėtė iš kart, kad scena, tipo, developeriai nieko neįvyko. What the fuck? Jis nukrito ant savo rankos ir negali atsikelti? Žaidimui beveik metai. Žiūrėk, ištaisiai iš kart po kad scenas. Sena tai yra tas OU! Oh, mėlynas. Mano tavo raudonas. Mano raudonas, jo. Tavo jau, pavyzdžiui, galvo raudonai, tai saugo kie. Kažkaip aš manau, kad antra kova, jeigu nebūtų tokių fluksų, tai jinai ganėtinai ilga būtų, nes aš nežinau, aišku, ne ekspertas, nedrįščiau taip jau labai vertinti ir analizuoti, bet man atrodo, Aldo iš esmės yra toks labiau gynybinis. Jisai anksčiau žino, kol jisai buvo gan jaunas, jisai žiauriai buvo agresyvus ir jisai draskydavo visus. Nu, bet kaip Frankie Edgaris kovojus visu, jis tiesiog reaguodavo į jo smūgius ir tiek. Matai, amžius. O kiek Aldo, tai ganėtinai jaunas, ar aš klystu? Ne, baigtas. Jam 30 jau yra? Konkretus, yra 30. Yra. Man atrodo, kad nebuvo apsiauti. McGregor... Čia lentelė buvo, mes neatskreipėm dėmesį. Turėjo būti lentelė. Ne, matai, McGregoras, jisai neturi tokio jungiamo smūgio. Ir kad jisai išjungia Aldo, tai čia vienintis tiesiog atvejis. Ta pati Alvarezą, jisai neišjungia. Jisai tiesiog damošė, sakykime. Nu jo, nu, ta prasme, nėra tokio ankančios. Tiesiog pataikė taip. Aldo nebuvo niekada jungtas iš vis. Čia tiesiog pataikė labai gerą smūgį. Tas ėjo į priekį, tas pagavo. Viskas. Antroji kovoji, aš manau, kad to... Nu, bet McGregoras buvo įdomu, nu, vėlgi saliginai, bet buvo įdomu stebėti, kai jis buvo savo kategorijoje. Įdomiau tai, negu... Tai, buvo žiotažas kažkoks, kažkur progresas ėjo, dabar taip gins prieš kažką titulą.
kurieji dabar... kažkaip nesiparino detalizuoti Ring Girls tas merginas. Aš irgi žiūriu, kad... Bet čia pastebėjau tikros asmenybės irgi. Jo, čia. O, pagalai. Aš kažkaip manau, kad aš neįsivaizduoju situacijos šiuo metu, nes Diezas, man atrodo, irgi lightweight skaitosi. Aš nemanau, kad... Jis ir ten, ir ten. Jo, bet dabar aš nemanau, kad trečia kova būtų. Jis vos antrą išgyveno. Jis tiesioginė prasme bėgioja nuo jo. Taip. Ir visi tai pamiršta, jisai bėgioja. Kai poverimas bėgioja nuo Stipe Miočič rugsėjo mėnesį, tai buvo tiesiog gėda. Bet nenuima taškų MMA už bėgiojimą. UFC bent jau organizacija. Teoriškai turėtų, arba bent jau turėtų atsižvelgti, kad nu, vieną smūgį daro ir nu, tiesiog bėga. Ir net bet jis užsisukęs bėgiojo. Taip, jis tiesiog dviratį jungo. Kvėpuot bandė, jo. Žinais buvo gėda, iš tikrųjų. Kaip ilga mūsų kova, žinok, čia kaip nebūdinga McGregorui. Antrų raundų dažniausiai viskas pasibaigė pas jį. Kiek žinau. Viskas, it is all over. Recovered. Dirbtinis intelektas niekada nes... Wow. Kas čia? Dirbtinis intelektas neatsigauna dažniausiai. Aš žaidęs UFC Undisputed, ant tikslo. Jo, jo. Nu, aš nekad... Aš čia UFC pats pirmas čia, kai reboot gavosi. Man atrodo EA. EA čia kūrė pirmą kartą. Taip. Pe pirmą. Tai aš tik tai sažaidžiau. Jis nesmarkiai skiriasi nuo šito. Didžiausias minusas šito žaidimo tai yra varikliukas. Didžiausias pliusas ir didžiausias minusas. Kadangi mes va taip pat judam, kaip mes judam. Taip. Bet tu kažkaip laisviau pribėg, bėgiot aplink negali. Va, čia viskas, ką tu gali daryti. Taip. Ir kai tavo priešininkas, taip sakant, vos ne finishing momentas būna, tu negali prie jo pribėgti. Aktyvuojasi kartais toks režimas, kad tu pradedi bėgti, bet tu tai darai ne dėl to, kad tu tai pasirinki, bet o, nu, tai tiesiog toks režimas yra. Galbūt to pamatysi. Tu šiame vieną po kito, galva visiškai raudona labiau negu už tavo. Žiūrėk, gal iki decision day eisim toj. Nu čia. Aš tiesiog noriu reabilituoti Aldo, nes Airis kaip ir geras, bet ne toks geras kaip Aldo. Nu aš tai UFC tik tais nuo praeitų metų kovo pradėjau žiūrėti, tai aš realiai tik tais dokumentikose apie Aldo, kad jis vienintelis featherweight čempionas būtų. Aš šiaip pačių jų kovo praeitų tai nesu matęs. Nu nebent tas free fights kaip būdavo. Tiek. Šiaip dabar UFC, nežinau, ar jisai dėl susigadino, dėl to, kad jisai arba yra, Nu viskas, nerecover, please. Ir vėl submission, nu va, čia tas, ta vieta, ką, sakau, ką mes čia veikiam, aš neįsivaizduoju. Whatever. Čia trūksta George Michael Careless Whisper dainos dabar. Su to saksofonu. Uždėsiu. Dėl to, kad tai yra dabar mainstreamas. Kas? UFC? Jo. Ir visas MMA. Tai jisai dabar netoks kietas. Pats kiečiausias buvo ne pati pradžia. Pati pradžia buvo laukinis sportas. Geras, geriausias UFC mano atžvilgiu buvo kokie 2005-2011. Jis jau buvo populiaresnis, bet vis tiek jis nebuvo undergroundinis sportas. Jo, viduriukas tas. Ir tada, žinai, anksčiau būdavo taip. Jeigu su kažko pradė kalbėti apie UFC, tai nežinai. Bet jeigu kažkas pasakytų, jo, ten John Jones. Tai tipo, arba McGregor'as labai kietas, arba... Paskui, o McGregor'as šitame žinome pasistatysi, kai kiek, 90% ar kažkas tokio beveik neidealus karys čia žaidime įskaitas. So. Nu gal dar nėra jau recover mygtuko. Nu kiek jis keliasi, Be šansų, neišgyventų jis atėjo. Wow, čia reikia skill, kas šitą seksą. Turėtų vėl gultis, jis privalo gultis. O, oh, Superman punch. Jo. Batman punch. Jis negula niekaip, Bet kraujo realybė jau daugiau būtų po tokių bankį. Būtų wobbling. Jo. O. Oh. Kažką čia šokinėjo būtų. Matei,
nespėjau. Pas McGregor ir lėčiau baigėsi stamina, nerealistiškai. Nu, turėtų būti išsikvėpęs jau seniai. Jėzus, jisai buvo leisginis toksai. Ja. Bet jisai tą spinning wheel kick. Tai Forbes žurnale, man atrodo, jis buvo vienas iš daugiausiai, labiausiai apmokamų atletų pasaulyje, kažkas to. Sportininkų. Kažkaip kamera biškai keistoka, ne? Ką turiu meni? O, pavyzdžiui, jeigu judam ratu, nu, labai kamera juda. Nu, čia nesudarys to įvaizdžio tikrojo UFC, čia taip žaidimo prasme, kad patogiau. Recover. Ne, viskas. That was all she wrote, kaip būna sako Rogan, kai komentuoja. Čia tas... Kodėlgi iš priekio nerodo, no. Animacija ne pati geriausia šitoje vietoje žaidime. Bet kiek pas jį memų yra, kaip jis taip išėjo? Va. Žiūrėjau tą bairį, taip kaip Trumpas dabar po inauguracijos ir buvo sprungs. Ja, irgi. Čia sako, kad jis, skaičiau komentus, pas jį Gilobovas rusas yra draugas, tai jis jį išmokė taip vaikštis, kaip pasanas tikras. Taip. Ir Semkės graužtas. Jis pasiėmė, užpatentuos dar šitą. Nu be, va, paimsiu aš savo. Velaskis? Mačiau vieną kartą, kai UFC 200, man atrodo. Va šitą labai blogai, prastai pastaruoju metu, Bigfoot Silva. Tai jau viskas, jis dabar rusas. Jo. Tysonas įkištas, čia kaip DLC nusipirkt gali. Net, nu, žiūrėk, jaunas ir senas Tysonas yra. Graužikas taip ausų ir dar ne. Jo. Nu, aš net šitą pažįstu. Man atrodo, pralaimėjo šį vakarą. Jo. Reikia baigt karjerą, nes tiek nukautų gavęs žmogus, kad... Nu, te būnė šitas, aš nepažįstu vis tiek. Su žiauriai gerai jungdavo anksčiau. Atbėjo. Metai gal jau, ar ne? Ar... Ne, jam irgi pasakė, jisai buvo, gavo nemažai nukautų ten per 2-3 metus. Mm. Pats prezidentas pasakė, tipo, aš tai labai gerbiu, jo, bet prašau, davai išeit, nes... Nu, kiekvienas nukautas yra labai prastai organizmui, šiaip. Nu, jau, tikėtina. Jeigu tu ten gauni, sakykim, per 2 metus du nukautus, tai jau galva ne taip laiko ir šiaip yra, gali būti komplikacijų. Velaskis, man atrodo, statistika žaidime aukštesnė yra, negu šito Barry Allen. Kas jis aš nežinau. Pat Barry Allen. Tai sakysiu, my name is Barry Allen, I'm the fastest man alive. Visą staminą išnaudojo, dabar realiai smūgų į galvą užtektų. Bet o, koks greitas! Ne, pas tavęs staminas nebuvo irgi. Va, matai, va. Ei, Vasia, ką tu čia prieš Velaskis? Aš ką pastebėjau, pastaruoju metu jie labai stengiasi sukurti naujas žvaigždes dabar. To reikia? Jo, pavyzdžiui, Sage, žinai Sage Northcutt, tas Ngokas, tai jis, jį neseniai, man atrodo, užlaužė šitas, kaip jis ten, iš New Jersey. Nesimenu, Mickey Gall. Mickey Gall, jo. Tai čia irgi dar vienas žvaigždėjų, Paige VanZant irgi. Ronda du kart. Ronda aš tiesiog nesitikėjau. Prasidėjo kova, čia realiai tik pradžia dar nuleidė ten akis kur nors, ten į monitorių kokį nors kitą pasižiūri, bet atsisukė į televizorių ir jau viskas baigta beveik. Na tai, treneris iš tikrųjų yra asilas konkretus. Nu, aš girdėjau, kad daugiausia kritikos gavo jis. Tai ką jis sakė, kai jinai kovoja prieš Holly Holm? Po pirmo raundo, viskas okei, okay. Tęs taip toliau. Jau galva kvadratinė buvo, kas reiškia viskas okei. Okay. Tai gerai, kad ten, jos tas... Nu, bet ten nors kova labai dinamiška buvo. Čia šita labai greit baigis. Jis niekada neturėjo geros stovėsienos. Jis niekada nebuvo boksininkė. Jis visą laiką armbar, man atrodo, užbaigdavo savo kovas. Judo, jis gali paversti belenką ant žemės ir tenais jau susidorot. Mm-hmm. Treneris davė jai suprast, kad jinai afigitina boksininkė, davai boksuoti su visais. Nu, daugiau populiarumo, kai tu kovoji kaip filme, taip sakant. Bet, pavyzdžiui, Habibas nebuvo iki šiol ypatingai populiarus prieš tai, kai jis nepradėjo kalbėti apie McGregorą. Nu, jo reitingai nebuvo ypatingai aukšti, nes jis realiai užlaužė, tuo pabaigė viską. Bet pas jį 24 ir 0, man atrodo. Taip, jis nenugalėtų. Neblogai. Oh. Man atrodo, kad Warner Bros. DC ant tiek rimtai priejo prie to, ant tiek rimtai, kad
Nu, per rimtai. Jie labai, labai, labai stipriai žiūrėjo į tai. Ir labai viską perdarnė, scenarijus perrašinė, vienas scenaristas išmeta, kitą paima. Kai talioja tenais atgal, reikia kuo daugiau herojų vienam filme, nes Avengers labai daug surinko, jie viską pagal kažkokią tai sukurtą formulę darė, tuo tarpu, kai Marvel patys sukūrė tą formulę, čia jų yra viskas, tas sugalvota ta klišė, jau dabar skaitoma struktūra. Nu, bet aš manau, kad ilgai bus atsimintus Marta scena. Čia kaip pats pagrindinis argumentas, kodėl filmas nepavykęs bus visada. Nes dabar visi žinojo, kad jie, Batmanas ir Supermanas, nustos kovoti kažkada. Bet nieks negalėjo net įsivaizduoti, kad tai bus dėl tokios priežasties. Man įdomu, ar kažkas tikisi, kad Supermanas iš tikrųjų mirė? Ne, tai patvirtintis, kad jis gyvus. Bet jis, kol kas, supranti, nei vieno inside foto, ko nors, tipo... Jo, bet Snyderis pasakė, kad jis svarbu vaidmenį vaidinti. Tai čia visi suprantama. Bet aš manau, kad čia labai... Aš komiksų nelabai pažįstu, ta prasme, pagrindinius tos points, storyline'ą žinau. Bet nedaugiau. Ir man atrodo, kad Supermeno mirtis yra labai stipriai neišnaudota galimybė. Ją reikėjo pasitelkti galbūt, kai DC, ta kino visata, taip sakant, tai tu jau labiau į pabaigą. Taip, taip, kad šokiruot kažką. O jie realiai vos neantram ten filme jau panaudojo tai. Ir tas visas, kai jau su personažu žmonės būtų susipažinę ir ta mirtis būtų, nu kažkoks... Emocinis įspūdis būtų sukurtas, o dabar tai realiai nu, mirė. Visi žinom, kad tai pamatysim sceną, kuris prisikelė, nes Justice League išeis tuoj. Ir Supermeno filmas anonsuotas, matai. Plan, anonsavo ir Supermeno sikėlė? Buvo, nežinau, ar ištrauktas, bet būtų, buvo jų šitam line-up parašyta Man of Steel 2. Nu, be pavadinimo dar tik tam tikro, bet buvo. Oh! Come on! Į abu į staminą nežiūrim, tiesiog spaudžiu, kol kelias į ranką. Aš žiūriu į tavo galvą visą ir aš labai tikiuosi, kad jinais palinks. Ne, fam, staminą atsistatė pas tave sumažėjo smarkiai. O tai čia iš tam jūsai, kur galima kurti save? Tai praeitėm įmanoma buvo. Tu nusifotografuoji, įkeli per PC savo veidą iš visų pusių. Ir tada žaidime per Origins accountą gali save gauti. Bet negali modifikuoti, jeigu kažką netaip pataikys su apšvietimu ir čia dėmė kokia gausis, tai negali modifikuoti. Aš naujo fotografuoju. A ne, padeda ližuoju? Va, čia tas ta, režimas įsijungia kol greitesnį. Nu, davai, kelkis. Ne. It is all over. Čia karma, karma is a bitch. Ja. Kaip X'as nulaužimas ar ne? Nieks ten. Neseniai buvo pasirodyta naujiena, kad PS4 nulaužė, bet ją nulaužė tik tais ant, taip sakant, kaip vadinasi tai, ant tos versijos, kuri dabar jau realiai neparduodama. Tai yra tai, ką mes atsinaujinę esam, toj stadijoje neįmanoma to padaryti. Reikia pirkti PS4, kuri turės tą būtent atnaujinimą ir nenaujint toliau savo konsolės. Ir tada įmanoma kažką tokio. Bet šiaip aš manau, kol kas labiau pasirūpinė yra. Pavyzdžiui, pirmomis dienomis USB, man atrodo, neveikia. 2013 metais, kai PS4 pirkai, neveikia USB lizdai. Nes, pavyzdžiui, filmų muzikos negalėjai klausyti. Galėjai tik, man atrodo, jeigu interneto neturi, atsinaujinimą atsisiūs. Nieko kito daugiau nebuvo. Ir negalėjai filmuot gameplay'aus be perėjimo jo. Perėjimo tai yra įrengimas? Jo, turėjai kažkokį, taip sakant, blokelį tokį turėt ir dėl jo dėka galėjai įrašinėti, o šiaip ne. Nes paskui tik atsirado su atnaujinimis, kaip mes dabar darėm, nuimti varnelę nuo apsaugos ir viskas. Oh, Anthony Johnson. Jis labai stiprios rankos. Pas tavo Vasė irgi šiaip. Vasė? Aš nežinau šitą kovotą, turbūt mažiau. Sembrau šitas geras iš tikrųjų, jis kaip ir plys, jis... Į kiaušus buvo. Nieks nematė kamerą, kitą pusę pasisukus buvo, nebuvo. Feilas. Nebuvo. UFC kaip organizacija viskas padarys taip, bet pagal juos. Net jeigu kažkas ir nelabai atitinka taisyklės. Diezas iš vis. Diaz Brothers. Bent jau tas, tai man tai iš vis nulis. Nepatinka? Visiškai. Kaip asmenybė, tai, kaip sportininkas? Kaip sportininkas, jis nieko neparodo. Jis įrodydavo prieš 10 metų. Nikas. Nei tas, tai jis bent jau parodo ir jis iki šiol gan aktualus. Aišku, dabar pasakė, bet 20 milijonų man net neskambėtų. Ne, čia Neit pasakė taip. Neit, jo.
Tai sakau, jisai bent jau aktualus ir jisai bent jau kažką nugalė ir iki šiol kaunasi. Tas užsidirbo pinigų, jisai tiesiog tupi savo parūko. Nu, aš Nisos Vidošiai buvo fanas iš tikrųjų. Aš paskutinį žaidžiau Zaran, kuris buvo, kurį aš žaidžiau. Tas su cutscenom, kur quick time eventais, kur reikėjo paspausti mygtuką? Jo, tai for fun grinai taip praleisti gerai laiką, man jisai gal neblogai suėjo. Aišku, nepalygysi su Undergroundu, kokiu Most Wanted, ten iš tikrųjų buvo geras. Jo, bet aš tas Most Wanted ir taip toliau, aš niekaip negaliu išsiaiškinti, kai visi sako, sugražinkit Most Wanted, sugražinkit Underground, ko tiksliai žmonės tikisi, ką sugražinti būtent, ko nėra šitas naujas žaidimas. Siužeto, kad nebūtų išvystas. Nostalgijos nesugražinsi su naujų žaidimų vis tiek, tai bet ko siekime, nes Need for Speed populiarumas krenta. Taip. Jau nebuvo, man atrodo, šiais metais prateis, nežinau, ar buvo. Buvo biros paskutinis tiesiog Need for Speed ir viskas, a, ir pavadinimo. Ir vėl nesėkmingi. Taip. Au. Oh. Nu dar kartelį ir viskas bus. It is all over. Davai, davai, davai. Nors vieną kartą. Anthony Johnson with the knockout. Pagal žaidimo logiką, pagal viską randą turėtų laimėti. Va. Kaip ir Konoras. Bet pačias buvo atsistas, kai buvo jungta. Jo, jo, jo. Iš visą buvo išjungta rondo sakyse, taip kad žiūrėsim. Ai, nu jo, nu pažiūrėjau daugiau raudonai, tai nedega jos statistika. Bet jų greitis kur kas didesnis jų. Jo. A, tai čia senesnė jos versija. Čia po update'o. Nemanau, kad jie skiria laiko tokiems jau update'ams. Padarysim tai, ko neatsit. Pala, kova tęsiasi, atrodo, 8 sekundės ar 7, tai jau padarėm, bet tai, kai buvo realybėj. Tu net rankas buvo nuleidęs? Randa yra, kad, man atrodo, yra jinai su striking game su kumšiais, kad nors kad aš ką padarės. Jo, yra? Buvo išjungus Sarah McMahon. Mm. Ai, ir bet Korea tokia buvo išjungus, žiauri, ten iš vis, ten 17 ar kiek sekundų. Ne, ten biškai daugiau, kiek kažkiek sekundų. Nice. Iš vieno smūgio. Nu, dabar buvo atakos ir po to vieno smūgio ir atsitėsi grinai į kanvaso galvą oponentas. Good job blocking the punch. Oh, very nicely done. Good shot. Čia beveik jau. Aš norėjau pasakyti, kad labai buvo arti jau realybės. Ir judėjimas toks pas buvo, tiesiog stovėjo aptulbus. Ką iš filmų laukia? Kaip galvoju, kas bus su Loganu? Slogan? Nežinau. Aš nelabai mėgstu praeitus Wolverine filmus, net tas trečias man nelabai. Nu, ta prasme, ne dėl, kad jie yra prasti filmai, aš nesakau, kad jie prasti filmai, man tiesiog... Man tai kažkai dalis prasta. Aš nežinau, man tiesiog nelabai įdomus buvo ir tiek. Bet šito aš laukiu. Ir man atsibodo The Last of Us sulyginimas jau. Nu, ta prasme, barzdotas vyras ir mergaitė, tai The Last of Us jau reiškia. Bet aš laukiu filmą, aš tikrai noriu pažiūrėti, ar reitingas mane domina, kadangi taip. Komiksų filmai tiesiog atsibodo su savo vaikiškais visokiais elementais, scenomis ir taip toliau. Ir šiaip tokia ganėtinai emociškai stipri turbūt istorija bus. O kaip ten gausis galutiniam variantui, tai nežinau. Aš žinau, kad jis bus nuobodus. Nuobodus dėl to, kad jis labiau drama negu veiksmo filmas, ar dėl ko? Aš tai nieko prieš. Laikas kitas pasirinktas labai įdomu. Ten iš vis vos, nu aš nežinau, ant kiek, supranti dabar ant tiek sunku pasakyti, kuriam timeline'e kokie jų filmai, kadangi po Last Stand, atsimeni, sen 2006, man atrodo, jie visi mirė, tada buvo reboot su McAvoy ir Fassbenderiu, tada su Days of Future Past viską išteisė, kažkaip nelabai aiškiai, bet tebūnie mes sutinkam su tuo, ir dabar nu, čia viskas, aš manau, dėl to, kad su Marvel jie bando kooperuotis ir dabar jie tokioje neaiškioje vietoje yra realiai. Aš manau, kad dėl to. Ir kokiam, aš manau, iš vis atskira adaptacija, galima būtų tai laikyti atskira adaptacija. Netezinių kažkokių tai, bet nes realiai jie negali jau tęsti, nebusgi Hugh Jackman, nebus, jie ieškosis kito Wolverine, ten Fassbenderis su McAvoy neaišku ar bus. Jennifer Lawrence kalba, kad galbūt nebebus jau. Nes Jennifer Lawrence vaidmuo paskutinė man tai nepatiko. Man visas X-Men filmas paskutinis buvo be klasės kažkoks. Apocalypse? Nu. Nuo pat pradžios. Nu, man kaip
tai visai neblogus jis man pasirodė. Buvo tam tikrai dalykai, kurie man nepatiko. Man nepatiko, kad Mystique yra tokia... Ne šiaip tokia vos ne... Ne Catwoman turėtų būti Marvel visatos, bet jinai tokia gerietė buvo labai. Nu, Jennifer Lawrence veikėjus. Tokia motivuojanti, gerietė, tokia mentorius. Nelabai man patiko toks. O vėl man panašus flashback'ai prasidėjo pas mane. Ir vis tu gaudai tą kairę koją mano. O kas ten yra su mes patys. Nu, kada mes judam, ten yra atitinkamai. Pavyzdžiui, va, dėl kameros tai būna Heavy Rain žaidimuose, ten kamera stovi vienoje vietoj ir tu eini. Čia kaip Resident Evil, pirmas dalis. Nežinau, bet jeigu matei bent gameplay kokio nors Quantic Dream interaktyvaus filmo, tai ten realiai kamera stovi, tu pereini į kitą frame ir vėl kamera stovi tiesiai. Ir tu eini tiesiog, kol nepasitrauks iš scenos. Ir uždėtamos dvi tos juostos kino, kurios atseit prideda plus du prie kinematografijos. Letterboxas? A? Letterboxas? Iš viršaus ar apačios? Jo, turbūt tai. Tai čia biški spaminai. Aš tris smūgius praleidau į korpusą. Nu, tai aš mačiau tu bloką tik laikai viršui, tai... Vėl flashback'ai buvo. Nedesk. O, tiksliai. Man atrodo, jei... Čia buvo lagas. Pačios ket. Lagas? Nu, to prasme, paspaudžiu, praėjus sekundį. O, reikia šok. Ai, jo, dėja, taip. Žiūrėk, gal bus įkartos, žiūrėk, istorija, lyg tais kartuojasi. Au! Juk, tu žiūrėjau! Nesikeli ranka jau beveik. Bet tu jau tokia graži, žinok. Ir panašiai. Ooooooo, come on, davai! Viskas panašiai gavosi, jo. Panašiai gavos. Aš sakiau, kad katinas geras. Ką, Valentinai, dėkui, kad atėjai į svečius. Aš kaip pakvietė. Kas iš artimesnių video tavo? For Honor Let's Play'us turbūt beta versija šiuo metu vyksta, tai jo, žaisim For Honor. Ubisoft žaidimas, kuris pasirodys vasario, man atrodo, 14 dieną. Tai apie jį ir pakalbėsim. Jo, šiltai kamerą nereikia žiūrėti. Draugai, pasižiūrėjome tą kamerą. Visus linkus, kaip visą numesiu, būtinai pasižiūrėkit, bent jau užmeskit akį, nes kaip ir sakau, aš užmečiau akį tavo kanalą labai atsitiktinai, bet pasižiūrėjau, kad nu, labai kokybiška, žinai, medžiaga. Tai jo, ačiū labai. Ir mūsų kanale, mano kanale mes žaidžiam Mortal Kombat. Jo, ten greičiau pasibaigė. Jo, ten viskas greičiau pasibaigė, viskas paprasčiau. Ir mes ten žaidžiam, būtinai užsukite mano kanalą ir ten mes su Vadimu žaidžiam Mortal. Dėkui ir aš nesakau, viso gero, aš sakau iki. Iki.